kodėl žmonės renkasi skleisti negatyvą. Nu, čia matot, yra, žmogus turi tris tokius esminius dalykus. Tai yra išgyvenimas, dauginimas, savo palikimas, palikoniai. Ir ta lyderystė, ta tokia, kaip pasakyti, dominavimas, nu, mes visi turime tai. Ir moteris, ir vyrai, tai įdėkta, nes tai yra viena iš sąlygų išgyventi. Ir todėl žmogus tais instinktais, bet čia biškai giliau tokie dalykai, bet jie, nu, genetiniai, suformuoti tai. Ir toliau žmogus visą laiką nori dominuoti. Ir jis dominuoja, kadangi jis nėra protingas, ar jis pasiduoda aplinkai, įtakai, politikam, televizoriui, ten tėvam, kažkam, kas jį suformuoja. Ir jisai va, tokias turi nuomonės. Ir kai jisai kažkom tiki, nu, įtikintas, kad tai yra gerai, jisai bando visada apginti save, kad išgyvent, kad nemirti, kad jis senas nemirtų. Ir jeigu žmogus taip suformuotas, nu, tarkim, gyveno kieme, tėvai visą laiką, kai augino, jį melavo, apkalbinėjo kitus, visą laiką visus kritikavo, keikė, šmeižė, ateina draugai, jie likti arbatėlę pagerė, jie išeina, aš įtie tokie, tokie, ir jis priprato. Jis susiformavo, kad reikia visų pilšę. Susiformavo tokia aplinka. Yra kitų, kur yra, aš pažįstu įvairių žmonių, patikėkit, tūkstančius. Ir todėl yra kiti žmonės, kurie supranta kitaip, kad, nu, kiekvienas gali gyventi kaip nori, mesgi ne gyteris dėvė mano, jau senai jis, jau ne, visi dar kažkaip kaip nacistai elgėsi, vis prievartauja kitus. Tai esmė tokia, kad jis formuotas kitaip, kad tu turi pasiekti savo tikslų, žmonės gali būti įvairūs, nori kažką gauti, padaryk, ir jis suformuotas kitaip. Tai yra, turi užsidirbti, turi ten užsitarnauti, turi ten susitarti, mokėti, komunikuoti, nu, suprantat, ne? O yra, kur iš vis, nu, degradantai, ne, kur žmonės, nu, iš vis, sako, ne, jeigu nori kažką turėti, reikia pavogti, apgauti, nu, va taip. Nu, ir todėl vieni žmonės suformuoti, nu, sakykime, taip, suformuoti, po to, kai išsaugė, jau nėra pasiteisinimų, kad mane suformavo, nes aš galiu performuoti save į kitokį žmogų. Ir visiškai teisingai parašė Kristina, negatyvų žmonės, kurie viduje turi to visašai, jie ir pila. Nu, negaligi, būdamas pozityvus ir geras, pilti, nu, nėra. Ir tas pat čia. Todėl, kodėl renkasi? Nu, todėl, kad jos taip suformavo aplinką. Ir jie toliau pasirinko nepakeis save, likti tokiais, kokie buvo. Nu, ką tik kitus, va, apgavo mane, čia išdavė, visi nevertina, nesilaiko, darbdavis volučius, politika aferin, nu, ten, ir va tokia, va tavo ką tokia, ir patogu, taip suformuota, vis mane kas nors ten, vis su manim kas atsitinka. Tai va, čia toksai, čia nėra kažkokio tokių, aš žinau, ezoterinių dalykų, paprasti dalykų, kurias galime pakeisti, yra, nu, pradėti supti save pozityviai žmonėm, kurie siekia, kurie nori padaryti, daug pasiekti, jo, kūrybiški. Ne naivus durnelė, kuri ten šypsosi, ne, bet tiesiog turiminį, kad mato problemas, mato situaciją, bet nekaltina kitų, prisima atsakomybę, viskas standartinis dalykai, nuo kurių, tarp kitų, prasideda mano mokymai, ne visi sugeba, kiti tris kartus praeina mano mokymus, kiti keturis, nes nu ne visada išeina, nu yra daug žmonių, kurie praėjo, ir yra tas vienas procentas, koks, kuris vis tiek nesąmonė, nu yra žmonių įvairių.